Kas yra predikatyvas? Tradicinėje sintaksėje predikatyvas arba kitaip tarininis pažyminys yra sintaksiniais ryšiais susijusi sakinio dalis ir su tariniu, ir su veiksniu arba papildiniu. Pavyzdžiui, gandras parlėkė linksmas. Šiame sakinyje turime požymį linksmas, kuris sintaksiniu ryšiu yra susijęs ir su tariniu parlėkė, ir su veiksniu gandras. Reikia pasakyti, kad šį požymį išreikšti nebūtina, tai yra jį galima praleisti ir suformuoti taisyklingą gramatišką sakinį gandras parlėkė. Jei operuotume bendrosios kalbotyros terminais, tradicinėje lietuvių kalbos sintaksėje skiriamus predikatyvus arba tarininius pažyminius laikytume laisvaisiais predikatyvais.